Moterų darbo užmokestis vidutiniškai 17% mažesnis nei vyrų. Pažanga mažinant šį skirtumą tebėra labai lėta. Todėl pagrindinė šiais metais tarptautinės moters dienos tema – vienodas moterų ir vyrų užmokestis už vienodos vertės darbą. Per tą 100 metų padarytas didžiulis žingsnis į priekį, bet ne iki galo. Ir galima juokais, o gal rimtai pasakyti, kad ta diena taps tikrai šventė, kaip bus galima tik švesti, o ne kovoti ir nesiekti to idealo, kuris dar nepasiektas, tada, kai bus įgyvendinta visiška lyčių lygybė, jos dar nėra. Jeigu Europos Sąjungoje moteris lygiai už tą patį darbą, kurį kartais atlieka geriau už vyrus, bet gauna 17% atlyginimo mažiau, tai čia yra blogai. O Lietuvoje gauna ne 17, o 19% mažiau, reiškia. Dar blogiau negu Europos Sąjungos vidurkis. Lietuvos socialdemokratai siekia, kad moterų dalyvavimas valstybės valdyme, versle ir visuomenės gyvenime būtų kuo aktyvesnis. Jau užregistruotos lygių galimybių įstatymo pataisos, siūlančias moterų kvotas įtvirtinti ir valstybės, savivaldybių bei didžiųjų verslo įmonių vadovybėse. Lietuva, reikia pripažinti, tai čia jau sena tradicija, pagal moterų užimtumą yra labai neblogoj vietoj. Pas mus moterų užimtumas yra didelis, palyginti su vyrais. O tokio Italijoje tai dirba ten apie 5-10% moterų. O tai vėlgi irgi yra didelė nelygybė. Tačiau dar yra labai svarbu, kad ir versle, ypač aukštesnėse pozicijose, moteris įgautų solidesnį balsą. Ir apie tai kalbama Europos parlamente, yra priimtos atitinkamos direktyvos, kad skatinti moterų, sakyčiau, kopimą į viršų ir tuose visose aukščiausiose verslo struktūrose. Paskui būtent tos firmos, būtent tos kompanijos, kurios skatina moterų karjerą, jos pasiekia geresnių rezultatų. Labai norėtųsi, kad tie dalykai kuo greičiau pasiektų ir Lietuvą.